ir jūs pritraukit tą sielą, kuri šiaip vaikai mūsų pasirinka, ne mes. Vaikai pasirinka ir duoda, prašo duoti sutikimą, kad sukurtų kūną, indą, kuriame jį galėtų įvykdyti, dėl ko ateina į žemę. Tai vat. Ir tai, kas atsitika, kada mūsų kūnas pradeda negalioti ir atsiranda kažkokia ta lyga, arba nelaimė, arba dar kažką, tai kalba apie tai, kad tikrai po sąmonį padaugėja šviesos, to šviesos, kuri eina iš mūsų aukščiausios tos lygminičias. Mama, tu tokia mini paskaitėlė bus. Iškart. Tak, kur čia paveikslas? Ups. Va. Va čia žmogus yra. Mūsų fizinis kūnas, jis turi, kiek aš žinau, 9 lygminių skirtingų sąmonių. Ir kiekvienas dar lygminis, jis turi savyje neša viską, kas po jo eina. O pavyzdžiui, žmogų lygminį yra materijai mūsų. Jis turi savyje viską, kas eina toliau. Ir tas žmogiškumas, kuri vystasi mumisi per gyvenimą, jis su vat, to žmogų sąmonė ir surištas. Bet fiziniam kūnį ir ta žmogų sąmonė, jis surišta iš vieną pusę su dieviško sąmonė, su siela, kuri yra mumisi, pas moterų moteriška, pas vyrų vyriška. Tai vat, ir tas žmogiškumo lygminis, jis turi, po to eina gyvūnų lygminį, kuri irgi turi savyje viską, kas eina po to. A po to eina sąmonė medžių, augalų sąmonė.